Įsivaizduokit tokią situaciją. Jūs esate studentas, įstojote į Kauną, apsigyvenote nuostabiame bute, bet ten nėra interneto. Ką tada darote? Tada jūs einate į LSP puslapį, surandate nuolaidų programos partnerius ir pasinaudojate jų nuostabiais pasiūlymais. Būtent toks partneris yra Mezon internetas. Trigė internetas, tai yra ketvirtos kartos WiMAX technologija paremtas internetas. Jau žmogiškai kalbėsim, tai jis yra daug spartesnis, daug patikimesnis tiek greičio, tiek kokybės, tiek saugumo atžvilgių jau dėl pačio interneto. Duomenų parsisiuntimo greičio ribojimas nėra duomenų srauto ribojimas. Tai yra, kiek jūs norite, tiek jūs siunčiatės, jūsų sparta internetu yra iki 1 megabito per sekundę. Šiandien jūs man pasiūlyt štai tokį įrenginį. Tai yra Mezon Easy, naujausias mūsų įrenginys, kurį mes galime pasiūlyti klientam. Jis yra patogus tuom, kad prie jo gali jungtis daug įrenginių ir jungiasi per Wi-Fi sąsają. Kadangi dabar mes einame į tą technologiją, kai jau ir išmaniuosius telefonus naudojasi, ir planšetiniais kompiuteriais naudojasi, tie patys fotoaparatai, kameros turi Wi-Fi sąsajas, tai praktiškai tam, kad galėtume visiems vartotojams pasiūlyti internetą, kad jie galėtų savo laiku, kada jiem reikia prisijungti ir naudotis, mes jiem galime pasiūlyti, na, neturinti analogų šiai dienai, bent jau Pabaltijos šalyse, tai tikrai įrenginį, Mezon Easy maršrutizatorius, faktiškai visus įrenginius, kurie turi Wi-Fi sąsają, galima prie jo jungti. Veikia ir su MacBook'ais, ir su visom operacinėm sistemom, tiek Linux'ais, tiek Windows'ais, žodžiu, tikrai universalus įrenginys, kurį gali naudoti absoliučiai visi. Įrenginys yra labai paprastas, telpa delne, telefono dydžio. Veikia jisai keliais būdais, gali veikti kaip vieno įrenginio modemas per Wi-Fi sąsają, gali veikti kaip maršrutizatorius. Prie vieno įrenginio galime jungti laidu, jeigu tai yra, tarkim, stacionarus kompiuteris, kuris neturi Wi-Fi sąsajos, prie jo galima jungti USB laidu, jisai yra pakuotėje. Jeigu norime jungti daugiau įrenginių, tai iki 8 įrenginių jisai priima per Wi-Fi sąsają. Tai yra netgi namuose, jeigu jūs turite kelis kompiuterius, tikrai galite prie vieno prisijungti stacionaraus laidu, o visus kitus jungti per Wi-Fi. Metais pasiūlėme studentams planą, specialiai sukūrėme orientuojantis į jaunus žmonės, kurie turi poreikį naudotis internetu. Ir šiuo atveju, jeigu kalbam apie kainas to interneto, tai pirmais metais mokama yra 15 litų mėnesinis mokestis, antrais metais 39 litai. Netgi išvedus vidurkį yra šiek tiek virš 20 litų, faktiškai kiekvienas žmogus, net ir studentas, nedirbantis, gali sau leisti naudotis sparčiausiu ir šiai dienai pažangiausiu Lietuvoje internetu. Visi studentai, atėję su studentų pažymėjimu, gali pasinaudoti šią akciją, įsigyti Mezon su USB arba su Mezon Easy. Mezon palankus vartotojui tuom, kad yra labai paprasta jį naudoti. Jeigu mes kalbame apie USB įrenginį, tai tiesiog įstatote, viskas susinstaliuoja automatiškai ir jau jungia jūs prie interneto. Jeigu kalbame apie Mezon Easy, jungiant per USB jis irgi susinstaliuoja. Jeigu jungiate per Wi-Fi, tiesiog turi būti Wi-Fi priimantis įrenginys jūsų kompiuterį. Dabartiniai nešiojami kompiuteriai praktiškai visi tą turi. Tai iš vis nieko nereikia, net instaliuoti Mezon Easy. Taip kad, jeigu jūsų draugas atėjo netyčia ir jisai nori staigiai pasinaudoti, tiesiog jam reikia įsijungti savo laptopą, įsijungti Wi-Fi ir prisijungti.